Quanti lavassi potevo danneggiare a questo dito senza? Jo, mums irgi patiko, bet matai ten dėdės nelabai gerai atvažiavo. Aš sulysiu krūmą ir manęs nepastebės. Ne, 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 tau vienam tikrai negalima. Ne, ne, vienam. Be šansų. Nu, bet gera, blogi tie dėsimona, ką kilipo. Dabar žinusiau, kas traslėpo. Jisai ką veiks paslydai, tai už kažkų užkliuvo, nu tai už ko daugiau jo nežmonų pravėjo. Apie ką jūs įsienėlė? Nu, biškil pakakujo tinkrųjų, su tos pilvėlį šiaudulio, tai pieva į paslydą. Jau turėjo nemalonu būti. Nu, na, žinau, na, klausiam, ar malūnė, na, malūnė. Gal kaip tik patiko? Nu, galinda į supėj nuvalė, būti iš vis patiko. Aš tai atsisakysiu. O, koks čia gražus namas. Pasidėksiu, tėčiu. Tau, kad lydė, man atrodo, neleisi ją įti į vidų. Blemba, aš labai norėjau pažiūrėti, kaip kas veikia, kad mane jau žinoti. Ai, nu, blei. Kaip čia naunaudui dabar? Kaip čia naunaudui dabar, papasakau. Vau. Ai, jau. Jau, mes. Kur čia dabar, daryt mane? Ar su seneliu gal pinduojate? Po biškį slenkis, po biškį slenkis ir žiūrėk, kur daiktai. Bet greit neįdėk, nes mentas išsikviesi savo. Jo. Supratau. O, senelė, ką čia pasidėš? Senelė, teleskopą man parneš. Ir vėl telemas. Neša, baisa, senelė, sudėk. Okay, būsi pasiruošęs, sakyk. Na, aš jau parpydėl lygdaus po biškį. Atgal, kaip jeigu gali pėsti tik padus, reikia važiuoti iš ten. Jeigu daugiau tai nieko ne, jau nėra, tai gali pėsti. Nu, nadloga, paveik 12 tūkstančių ratau savo spintę. O, labas rytas. Tai pasakyčiau, o neblogai. Nuo 10 iki 30 štukų jaučiu. Aš 300 gavau dabar. O tuo, porą pyrunkio auksinių savo gruntinę ir ratau teles, kuopa televizorių į ruolę. Aš sakau, kad šitas variantas neblogas. Nu, anukil. O teleskopą gal man padovanos? Oi, galys vezyt, nors jau į minulį. Būtinai žinok. Anukil, kum ta? Nieko, bet aš, o kaip ir mano teleskopas? Nu va, idėjo, tai ne ten autobusiok. O, nu, reik biš patvarkyti, biš tik liuks įtriuksi. Ai, supratau. O tai ką dabar veiksim? O, man atrodo, važiuosim kit numelis apraizį. Mata, čia krautų. Remus. Kuris mums mūsų pinigėlis, mes dailiai iškrautų. Ei, kuo nimna reklam mes pasiimam? Ai. Čia mums tai kaip labdars, na, tu biškit, drabužėlį visko. Einam, vaikeli, čia labai daug žmonių. Ai, pastatykit tos mes. Kur jūs esat? Paletas. Ai, girš, vaikeliukas, tu mamą pametik? Ne, mamą, čia. Ko nori? Niekas aldai nenorėjo atveliai. Gražis berniukas. Jis jau šiandien tiek saldainių gavo, kad užtenka jau. Esi prie darbo biržų. Iš Ignatai pradės lyp, ne? Jo. Labą dieną. Labą dieną. Sveikas. O, sveikas. Berniuk. Mama. Berniuk, saldainiukas. Tu čia man žiūrėk, biškį atsargiai. Ano, kokainą. Ne, o į galvą nori? Už tokį bazarą. Jiems 6 metai.
Nu, nesvarbu. A, girdės, bet rom susitėjau. Realis. Aha. Elkio žymė, kur žolės lokacija, karačio. Nežinau, kaip jie, kur... O, dabar jau gaudinės. Iš miesto išvažiavom, sustojom, tai nurenkom. Galim. Ir kiti nelepėt iš mašinus vien su gintu, kas yra išlepa. Jis įskaičiuotų. O jisai vienas? Ja. O, kurva, diržą neturėjau. Kas tau gerai? Ach, tokį čilipį žinu. Katyte? Nu, klausau. Šok už vairų, pavažiuok į priekį. Telefoną, raciją. Išmečiau, pažiūrėk. Viską. Pažiūrėk, ar viskai. Agil, trauks tu mane, tai žinu. Laka, girdi, trauks. Ne, trauks aš jau. Gerai, gal nesuskaičiuotų, žinai. Vai, vai, vai. O, zaibys. Zaibys? Maladies. Negalim lipti. Kodėl? Savigina. Kažkas kažką man keliai nusėskit mentį atvaro. Paimk mane. Važiuojam greitai, kad mentus iškvietė. Medikai iškvietė? O kodėl? Dėl kokios priežasties? Dvartinė žaizda. Jo, jo, dvartinė žaizda buvo. Kodėl jie paklausė, kas buvo. Pasakau, kad karečių padūrė. Kodėl jie klausė, kodėl jie matė, jie sako, dvartinė žaizda, matom, kad yra. Klausė, kas? Tai jie mentus iškvietė. Aš pasakiau, su gal man nereikia tų mentų, na, kur esu. Ne, važiuok per žolę. Prisisekit diržus. Jau. Blė, tai antrą kartą per dieną. Aha. Žodžiu, šiandien nieko neplėdavyti. Mhm. Kada yra kitra, čia jie siautėje. Pasakai, jūs varo? Ja. Taip. Ja. Nežinau manęs, aš sustoju. Tai toliau rink. Nematė manęs. Manęs ir nematė. Mes tau kaip dekojus pabūsim. Atsargiai šaudysi ratus. Taip. Iš mašinos negali šaudyti. Lėt, kūro neužteks, na. Jau taip lengviai nepabėgs. Jo. Tik nestok. Važiuo. Elis, karačia, man uždraug. Mumis tegu paleidžia karačia, o jisai tegu bėga. Čia važiuok, ja. Kur karačia. Bėgat, pasisveikit. Greitai. Nu, likus lauk. Ne, ten rodytis negalim. Nes riktas per nedar girčiu. Ne, pričiupo. Ne, toks gangsteris pasiuktas, bet... Sėgas? Ne, atvarė. Mane intelis pamėtė. Rankas, kelia, rankas. Kelia, rankas. Gaudi, kad nu. Buvo pakėlus rankas. Sarkinu, šiandien per prievartą. Kur bėgavim? Suk! Dan, taiktas gint. Mašiną pakavau, dabar galiu pasikavoju. Piešku asmenį, galvos iki. Oje. O. Čia porą lapų tik turėjo. Jis su to ramus to kudalomis įsivežė visi. Ar matinės vaizdės?
tu atsargiai čia, ble. Mes čia prie mašinos. Tai kalbėk, panelė, panelė. O tai ką man tau sakyt, labas? Tokia drąsi buvai, tiek drąsi ir kalbė. O ką man tau sakyt? Nori susipažinti numeriuką, tikrai tau neduosiu. Tai aš jau žinok, nenoriu tavęs numeriuką, nes man nepatinka tokios moteris kaip tu. Tu manęs nepažįsti. Užtat matau, ką tu, kuo tu užsiemi. Ir kuo aš užsiemu. Nu, va, tarkim, atsirink, ar kojo tu kokį šiandien. O iš kur tu žinai, kad čia iš vis mano? O kas pas tave, tas ne tavo, ne? Ne, gal man kažkas į kišenės pridėjo, iš kur tu žinai. Nu tai žinok tokia taisyklė, kad kas pas tave, tas tavo. Oi, ne faktas. O ko bėgot nuo pareigūnų? O tai ko gaudėt? O ko gaudėm? Nu. Sakau. Sakau, ko bėgot, o ko gaudėt, sako. Kur jau bazaras geras. Paleisitise. Gal pasiūmės ten kažkas pareigūnai biškiai su bazėje? Ne, kitą kartą pagausim karočią, tai kalėjimą atribu. Okei, ačiū. Tau išrašė bauda? Man atrodo, kad ne. Man irgi nieko. Kur jūs esat? Kuo jie šiandien tokie geri? A, mes tenais kur manis palupot karočią miestą. A, tai pas mane viską atėmė, telefoną, raciją. Tik maistą paliko. Tu čia rimtai? Taip. Viską atėmė? Atėmė viską iš karačio, iš karačio iš katytės. Telefoną, raciją, viską. Ir tą laužutuvą, ar kaip jis ten? Laužutuvas tas, tą karačio atėmė irgi. Tu turi maisto, jo, viskas gerai? Jo, bent maistą paliko. Jo, girdžiu. Yra problema. Kokia? Katytė pas mus. Efka. Tuoj palauk, kalbėsiu, tuoj pasakysiu. Tuoj pasakysiu. Čia už tumytę? Karačia, ne, už Efka, karačia, pem gabulų prašė, arba karačia jį sudina, na. Tai, blėt. Mokam, karadžiai, traukim, na, panas įlauk. Na, šeima, tarkim mane. Nu, ble. Bet tai mentam sumokėsim ar patys nesėsim, na. Va, būtent, ble, kas čia per chuinę, pirmą kartą girdžiu, kad pėm štukiu. Karadžiai, kodėl nekui, ble, vienas dalykas, tai ble, kažkokia pieva, karadžiai. Sumokėjau pėm gabalų, karadžiai, paleisi. Kodėl sakė, viskas operaciją girdėjau. O tai ką jie girdėjo? Žiūrėk, aš darau taip, karačiai, aš pasakau dažnį, na, kad argumentai iš kokiai tą dažnį, karačiai, su jais pakalbėsiu. Paklausim, nuo kada tokia huinė, karačiai, gal nesakėtai reikia jiems mokėti tam gabalų, kad tai... Jo, čia jie biški nelegaliai. Tuoj, palauksim. Alio. Pasakyk jiems mentams, karačia, tegu šoka į dažnį, karačia, į 23 dažnį, pasakyk į racijus, pasakyk, noriu pakalbėti su jais. Žinai, ką galvoju. Nu, klausos, nuo kada, karačia, tokios darybos yra, kad ten tu, kur reikia sumokėti, karačia, kad žmogų paleisti mirti. Tai nuo kada, va, pareigūnai, tokios šaipas, tai... Einam, biškį toliau. Aš irgi labai čia įtartina. Nesitram, susiams visus. Visi žino, tu girdi mane, jo? Jo, man įtartina tai žiauriai. Ne, man per daug įtartina. Reikia paklausti, o kur jie nori susitikti, jeigu ne PD, ai, nors ir PD gali suimti. Pa, pažiūrėsim. Ai, girdi? Tai ką jie nori? Jie akara čia be PM gabalų nori, kuriai... Karadžiai, jeigu nebus pėmštukų, karadžiai bus peizdai mūsų kolegai, karadžiai.
O čia mentai ar ne mentai? Ne, čia gaujiniai karačių. Bibi, pasala. Čia palibomų pasala. Pagalvok, mentai mus gaudė, jį nusekė ir dabar tipo ne mentai jį pagavo. Nelogiška. Jis, ble, gali palaukti, nakui, ar ne, kur čia kalbu su kolegom, ble. Tai ką darom, kur čia? Ne. Ir ką, jeigu jam pizda? Nes pirmo sakė sodins, dabar pizda. Na čia nebeaišku niekas. Nelogiška, jo, jo. Ne, ne, čia kažkas negerai. Tai nemokam. Ne. Bet, o jeigu jam... Nemokėsi. Už gandriuką sakyk tiek nemokam. Už gandriuką tiek nemokama. Keis racija, keis racija. Viskas, dings keis racija. Sako, ką prapisot užbas, sako, visos įsako, ar krisik po kurių dienų. Tokius pisos. Ai, nu, aišku. Iš kur galėtų daugiau žinot, kad prapisos užbas? Nu, tai čia, karačiu, per tą lavoną ir taip ir yra, ne? Nu, nieko, jisai, karačiu, kris pats. Tai, faktas, o ką čia pačiu pavartė? Jo, F-ką buvo pačiu pačiu pačiu. Nu, tai F-ką jau yra, kas jis laikė? Jo, paleistas, karačiu, kur nu. Darbo biržai. Nu, kaip. Kurva, taip, bežinami, gerada mani. Aš atsigulęs, ne čia, ne čia, ne čia. Na, ta visus partijos. Paimam. Davai, ai, tu su mašina, be? Aš su mašina. Nu, tai davai. Čia vieną random čionką paklausim, nežinau, ar jie tikėti verta, bet sakė, turi... Ta, blėt, infrared turi aras. Dėl to ir rado mane. Vidui namo, blėt. Aš vidui namo atsigulęs už karo čia buvau už kampo. O tai kas tai atsipo? Aras. Tai čia aras tik dėjo? Nu. Pizda. Kaip gaujiniai, blėt. Tai ir karinai ten sako, nesakyk man dar paprikolinti šešiai. Gerai, labanai. Smagono virsiu.